OptiBet – lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet! OptiBet! Dalyvavimas. Lapkričio 18 dieną turėsime pirmąją dvikovą tarp B1 nacionalinės futbolo akademijos ir Telšių Džiugo futbolininkų. Iš tikrųjų dar ruduo, tačiau turime šiandien šiek tiek ir jau žiemos elementų, kadangi šiandien šiek tiek ir sniego, kaip ir matote, jo likučius yra ir ant aikštės, todėl aikštė galbūt bus šiek tiek slidi. Tą prieš rungtynes paminėjo ir Telšių komandos treneris Žoa Pratisas, bet be abejo, kur kas smagiau žaisti, kuomet nelyja ir šiandien lietaus tikrai neturėtume išvysti. Na, aišku, šaltoka, kadangi Kaune šiandien yra šiuo metu -1 laipsnis šalčio, jutiminė temperatūra galbūt dar šiek tiek skirtinga ir bent jau pateikiamais duomenimis yra -3 laipsniai. Tad pasiruoškite ir turbūt stebite šias rungtynes pakankamai šiltai. Na, dar rungtynės aišku neprasidėjo, bet iki jų pradžios lieka labai nedaug laiko. Na ir šiandien čia turėsime pirmos lygos antros vietos laimėtojų B1 NFA komandos akistatą su OptiBet A lygos 9 vietos komanda Telšių Džiugu. Ir tai yra pirmosios rungtynės iš dviejų, serija iš dviejų rungtynių dėl galimybės 2024 metais varžytis A lygoje. Ir Telšių komanda jau praėjusiais metais turėjo pakovoti dėl tos vietos ir su Klaipėdos Neptūno ekipa susitvarkė pakankamai sėkmingai. Ten jau pirmose rungtynėse Klaipėdoje įgijo persvarą Telšių Džiugo futbolininkai ir rungtynėse Telšiuose jie buvo pakankamai ramus. Na, šie metai iš tikrųjų Telšių komandai nėra ramus, kadangi teko tikrai kovoti įnirtingai dėl tos 9 vietos ir tie paskutiniai, gal net keli mėnesiai, Žoa Prateso kariaunai buvo iš tikrųjų tokie pilni emocijų, pilni galbūt ir neigiamų momentų, kuomet atrodė, kad komanda gali ir prarasti tą 9 vietą, bet galiausiai ekipa iš tikrųjų Reikapterį pademonstravo ir išliko toje 9 vietoje, nors Vilniaus Riteriai ir susilygino paskutiniajame ture taškais su Telšių komanda. Čia būtent svečių komandos sudėtis šioms rungtynėms. Prie sudėčių dar pereisime, prieš tai matėme ir šeimininkus. B1 nacionalinė futbolo akademija, matėme, aišku, vyriausiasis treneris užregistruotas yra Laimis Bičkauskas, bet komandos treneris yra Miguelis Machado. Tai iš tikrųjų dar viena įdomi akistata, du portugalai treniruoja šias dvi komandas. Na ir tokių įdomių taškų šiandien tikrai galime atrasti. Vienas iš tokių yra ir tas, jog Domantas Šluta dar sezono pradžioje buvo Telšių Džiugo komandoje, tačiau jau vasarą jis nusprendė kelti sparnus į Kauną, kadangi įstojo mokytis būtent Kaune ir taip pat jis pradėjo savo karjerą, kalbant apie futbolo B1 nacionalinėje futbolo akademijoje. Na, aišku, tiksliau galbūt reikėtų sakyti, tęsė savo karjerą, čia pradėjo jis, aišku, kur kas anksčiau. Na ir šiandien jis be abejo gins šeimininkų garbę. Ir šiandien žais prieš savo buvusią komandą. Tai iš tikrųjų įdomus akcentas. Buvusio Telšių Džiugo komandos trenerio Mariaus Šlutos sūnus prieš savo buvusią komandą. Na ir šiandien, jeigu taip dėliojant dar paskutinius akcentus prieš šias rungtynes, reikia paminėti, jog B1 be abejo tos patirties turi kur kas mažiau. Startinio 11-uko amžiaus vidurkis yra 20,5 metų. Telšių komandoje taip pat yra jaunų žaidėjų, bet ten startinės sudėties vidurkis yra 24,5 metų. Na ir vyriausias B1 komandoje šiuo metu aikštės žaidėjas yra Higoras, brazilas, 25 metai jam. Čia matome abiejų komandų sudėtis. Prieš tai matėme ir teisėjų brigadą, Robertas Valikonis, pagrindinis aikštės teisėjas, jo asistentai Vytenis Kazlauskas, Benas Kikutis ir ketvirtasis teisėjas Kestutis Bartuškevičius. Na, iš tikrųjų, tame lietuviškame 2023 metų futbole liko sudėti kelis paskutinius štrichus ir viskas bus aišku. Daug klausimų jau atsakyta, liko paskutiniai keli klausimai, čia yra pereinamosios rungtynės dėl galimybės kitais metais varžytis OptiBet A lygoje. Na, taip pat įvyko pereinamosios rungtynės ir tarp Panevėžio B komandos ir Hegelman jaunimo. Ir ten Kauno rajono Hegelman pirmajame mače laimėjo 2-1 prieš Panevėžio ekipą, kuri šiais metais varžėsi pirmoje lygoje. Hegelman rungtyniavo antroje lygoje.
kur žaidė ir Telšių Džiugo B komanda. Nedaug laiko lieka iki šių rungtynių. Savo sezoną beje B1 užbaigė šiek tiek anksčiau nei Telšių Džiugas, kalbu apie na, sezoną pirmoje lygoje, lapkričio 8-ąją. Finišavo pirmos lygos kovos ir B1 finišavo pergalingai. Na, tiesa, tas paskutinis turas šiai komandai jau nieko nelėmė. 3-1 tada buvo laimėta prieš Vilniaus Riterių B ekipą, bet na, taip įdomiai susiklostė ir galbūt netgi toks įdomesnis momentas, kad pralaimėjimas B1 atnešė tą antrą vietą. Na, aišku, ten galbūt taip skambiai išsireikšta, jog pralaimėjimas vis tik labiau nulėmė kitų komandų kluptelėjimai, bet pirmoje lygoje B1 prieš paskutinėme ture 0-1 nusileido Transinvest komandai ir po to pralaimėjimo taip pat sėkmingai susidėliojus kitoms rungtynėms. B1 tapo aišku, jog užims antrą vietą, nors tarkim dar vasarą turbūt būtų net ir buvo sunku patikėti, jog B1 komanda bus tame pirmajame trejete pirmoje lygoje. Sezonas prasidėjo sunkiai. Jeigu tarkim nukeliausime atgal į 2022-osius, tada B1 nacionalinė futbolo akademija turėjo savo braižą ir pirmoje lygoje daug rungtynių sužaisdavo kovingai, nepraleisdami įvarčio arba nepralaimėdami. Ir ta komanda jau nuo sezono pradžios buvo tame pirmajame penkete ir atrodė, kad galbūt šiais metais ambicijos yra dar didesnės, tuo pačiu ir tikslai yra dar didesni nei praėjusiais metais, bet sezono pradžia buvo tokia, jog apie savo identitetą daug praleisdavo įvarčių, tie kluptelėjimai atrodydavo kartais šiek tiek netikėti. Čia pirmoji rungtynių minutė, pirmoji ataka ir Simone Moskinas. Tai yra Telšių Džiugo komandos galbūt netgi vienas geriausių žaidėjų, kalbant apie apskritai visus šiuos metus, nepaisant to, jog vartininkas prisijungė prie Telšių komandos vartų. Įžaidžia kamuolį šeimininkai. Vinskaus perdamas, veiksmas baudos aikštelėje ir dar vienas kampinis nuo Adomo Mikos. Kamuolys paliko aikštės ribas. Deitonas Vinskus keliauja prie kampinio gairelės. Šį kartą kampinis jau iš kito taško. Prieš tai matėme, kaip įžaidė kamuolį šeimininkai. Dabar panašu, kamuolys bus keliamas į baudos aikštelę. Domantas Šulta bando atsidenginėti, perdamas ten toliau, link Mažydo Isa. Tęsiasi B1 komandos ataka. Na ir tas sunkus sezono startas padiktavo ir permainas jau vasarą, kuomet buvo ta pertrauka. Prisijungė prie komandos Miguelis Machado ir ne tik su jo prisijungimu, aišku, galime sieti pagerėjusius B1 komandos rezultatus, prisijungė nemažai naujų legionierių, su kai kuriais buvo atsisveikinta ir dalis tų legionierių iš tikrųjų nustebino savo malonių žaidimų. Vienas iš tokių yra Tyrelis Wautier, 5 įvarčiai per 14 rungtynių. Ir Bivonas įjungė tokį režimą, jog pradėjo štampuoti tas pergalės. Galbūt jos nebuvo tokios jau ryškios, jog visą galvą lenktų savo varžovus Bivon NFA, bet tas pergalės jie pradėjo rinktis, kuomet pradėjo klupti dažnai kitos komandos kovojusios dėl prizinių vietų. Tada Bivon gan sparčiai pavijo savo varžovus ir galiausiai dar neatėjus paskutiniam turui tapo aišku, jog B1 bus antroje vietoje. Aišku, apie pirmą vietą kalbų nelabai buvo. Vilniaus rajono Transinvest komanda buvo iš tikrųjų ta, kuri įrodė, jog yra pati geriausia pirmoje lygoje. Ir nuo tos pačios Transinvest komandos taurėje nukentėjo ir Telšių Džiugo futbolininkai. Jeigu dar taip paliesti taurės varžybas, Džiugas krito pusfinalyje prieš Vilniaus rajono Transinvest komandą, prieš pirmos lygos ekipą. Nu, B1 kelią taurėje užbaigė A lygos prizininkai.
Šiaulių futbolo akademija. Vartininkas 94-asis numeris jau ir šiandien darbo turėjęs Simo Nūnų Pereira. 21-asis Danilas Ankudinovas, 33-asis komandos kapitonas Lukas Ankudinovas, 51-asis numeris aikštėje Dominikas Kubilinskas, 62-asis Sergejus Kuliničius ir 50-metis futbolo treneris ir rungtynėms registruoti atsarginis vartininkas Marius Paukštė, Martynas Vasiliauskas, rytoj minėsintis savo 26-ąjį gimtadienį, Juozas Lubas, Milanas Jezdimirovičius ir Jurgis Jankauskas, kuriam, tarkim, rungtynėse prieš Šiaulius teko galimybę net žaisti ir startinėje sudėtyje. Na ir kalbant apie džiugo netiktis prie Dragano Nedelkovičiaus, Motiejaus Burbos, dar galima paminėti ir Edvardą Sarponga, kurio šiandien neišvysime. Ir keliaukime prie šeimininkų. Sudėties Bivana nacionalinė futbolo akademija. Ją treniruoja, minėjau, Miguelis Mašado. Vartininkas 23-asis numeris Išanas Kortas. Aikštė žaidėjai 14-as numeris Denis Ževžikovas. 15-as Domas Slenzoka, kuris yra ir komandos kapitonas. 17-as numeris Matas Dedūra. 18-as Jeremy Akakpo. 20-as Mažydas Isa. 25-asis Eduardas Juronas. 27-asis mano jau taip pat apkalbėtas Domantas Šluta. 19 metų jam. 15 rungtynių sužaidė jis pirmoje lygoje ir įmušė vieną įvartį. Čia Ferreiros bandymas. Kairė koja ir tiesiog smūgis šalia vartų nebuvo labai jau pavojingas šis bandymas Bivon komandos vartininkui. Na, užbaigiant šeimininkų sudėti, 41-asis numeris Tyrell Wouter, 77-asis Deitonas Vinskus ir 91-asis Higoras. 7 įvarčiai jo sąskaitoje ir iš tų žaidėjų, kurie šiandien rungtyniauja, Bivon komandoje 21 komandos rungtynės prieš Islandiją tapo nemaloniu akcentu tiek vieniems, tiek kitiems, kadangi tame mače dar pirmajame kelinyje Bivon neteko Martino Džiugo, kuris žaidė tose rungtynėse, bet patyrė sunkią traumą ir iškrito iš rikiuotės. Šiame sezone jo jau nebematome, nors žaidė iš tikrųjų gerą futbolą šiais metais. Martinas, kalbant apie tuos rezultatus pirmojo lygoje, 24 rungtynės, kuomet jis pasirodė aikštėje 9 įvarčiai, dar 2 įvarčiai taurėje. Jis yra rezultatyviausias komandos žaidėjas. Nu, Džiugas tose rungtynėse, kuomet žaidė Lietuvos jaunimo rinktinė, antrajame kelinyje tada traumą patyrė Motiejus Burba ir Džiugas neteko šio talentingo žaidėjo, kuris, aišku, priklauso Vilniaus Žalgiriui, bet šiais metais buvo paskolintas šiai Žemaitijos komandai ir joje žaidė daug, žaidė gerai, galbūt buvo tam tikrų bangavimų ir visada norisi geriau, bet Motiejus buvo vienas iš komandos lyderių, 3 įvarčiai, 5 rezultatyvus perdimai. Igoras ten kovoja dėl kamulio ir galiausiai atkovoja tą kamulį, nors Kubilinskas ir Lukas Ankudinovas atrodė kontroliuoja tą situaciją. Kalbant apie šių dviejų komandų tarpusavio rungtynių istoriją, aišku, ta istorija yra pakankamai kukli, galime prisiminti dar šiuos metus. Komandos žaidė kontrolinės rungtynės vasario pabaigoje, besiruošdamos šiam sezonui, tada rungtynės vyko Telšiuose. Na, turbūt tas rungtynės neverta akcentuoti, bet ten Džiugas laimėjo 3-0. Pakankamai skirtinga tada dar buvo Bivon komanda. Džiugas galbūt šiek tiek mažiau pokyčių išgyveno nuo vasario iki dabar skaičiuojant, bet tų pokyčių taip pat buvo. Na ir taip pat galime prisiminti 2021-osius, tada taurės 8-finalyje susitiko šios dvi komandos ir tada Džiugas laimėjo 6-0. Marijampolės Sūduvoje sezoną baigė Saivaras Emsis, tada sumušė hetriką. Džiugo komandos išpolis Nūnų Pereira, jo smūgis ir tiesiai į vartininką Išaną Kortą, kurio prisijungimas taip pat daug pridėjo Bivon komandai.
sezono pirmoje pusėje komandos vartus gynė Vilius Švickas. Vienas iš jaunimo rinktinės narių. Nu, iš Ankort prisijungęs prie komandos per 13 rungtynių pirmoje lygoje praleido vos 6 įvarčius. Ir tai iš tikrųjų yra didelis pasiekimas. Na, galime tą patį Simonę Moskiną taip pat paminėti. Jau sezono eigoje jis atvyko į komandą ir gelbėjo. Telšių džiugo nemažoje dalyje situacijų. Taip pat reikšmingas pokytis vartininko pozicijoje, kuris, na, tikrai reikia paminėti, jog padėjo komandai išsaugoti 9 vietą. Minėjau, kad džiugas ir praėjusiais metais žaidė tas perinamasias rungtynes, bet šiais metais, sakyčiau, situacija skirtinga. Eduardas Jurjonas norėtų, jog būtų greičiau atiduotas kamuolys ir tiesiog Aldairas Ferreira paliktų ramybėje Lietuvos jaunimo rinktinės narį. Šaltoka tikrai, kai kurie žaidėjai žaidžia be pirštinių. Na, bet tai jau yra visiška šių metų lietuviško futbolo pabaiga. Praėjusiais metais dėl užsitęsusio A lygos sezono tos perinamosios rungtynės taip pat vyko šiek tiek vėliau, bet na, tas laiko tarpas nėra labai didelis. Šeimininkų komandos išpuolis, galimybė Vinskui ir Moskinas vėlgi. Neįtikėtinai rungtyniauja italas, o kokį šansą turėjo Vinskus. Dar kartelį visiškai laisvas, susistabdo kamuolį, smūgiuoja. Nepavyko pasinaudoti šią progą ir kol kas, jeigu žvilgtelėsime į susikurtas situacijas, per pirmasis beveik 13 sužaistų minučių, B1 kontroliuoja šias rungtynes. Ir galima sakyti, pagal progas jau netgi 2-0 galėjo būti. Dar vienas kampinis. Jau trečiasis. Galbūt išvysime ir dar vieną šansą. Čia per save, bet pakelta Roberto Valikonio ranka ir buvo pažeistos taisyklės. Matome džiugo komandos vartininką savo ekranuose ir kol kas tai yra ryškiausias šių rungtynių žaidėjas. O kalbant apie džiugo situacijas, praėjusiais metais ir šiemet, na, dar galime trumpai prisiminti ir tuos 2021-uosius, kuomet džiugas įžengė į A lygą. Tada sezonas buvo šiek tiek ramesnis, komanda demonstravo gerus rezultatus. Praėjusiais metais buvo kova dėl tos 8 vietos su Gargždų banga, bet galiausiai tą kovą džiugas pralaimėjo ir iš tikrųjų jau pakankamai ilgą laiką, ar ten sezonui prie pabaigos, džiugo komanda jau žinojo, jog reikės žaisti tas rungtynes su antros vietos laimėtojais iš pirmos lygos. Jonava praėjusiais metais buvo ryškiai paskutinė. Šiais metais, kaip ir minėjau, pakankamai ilgą laiką džiugas buvo ant įtampos ir Vilniaus Riterių komandos pagerėjęs žaidimas sezono pabaigoje. Na, atrodė, kad gali džiugą ir išmesti iš tos 9 vietos, bet Telšių komanda savo pirmiausia pasiekimu paskutinėjame ture nulėmė, jog liko toje 9 vietoje, nes Riteriai nuo savęs savo darbą padarė, jie nugalėjo paskutinėjame ture Vilniaus Riterius, tiksliau, atsiprašau, Marijampolės Sūduvą, Riteriai laimėjo ten Marijampolėje, ir jeigu džiugas, kaip tikėtina būtų pralaimėjęs Panevėžiui, tada čia šiandien matytume Vilniaus Riterius. Bet džiugas prieš A lygos čempioną sužaidė lygiosiomis 0-0 ir tai tapo tuo taškeliu, kuris leido komandai būti čia. Lukas Ankudinovas. Dar šiais metais tikrai situacija skirtinga. Pernai pamenu abi tas rungtynės su Klaipėdos Neptūnu, galbūt tos rungtynės Telšiuose jau ne tiek buvo svarbios, bet rungtynės Klaipėdoje parodė, jog džiugas tada buvo, na, kur kas stipresnis.
sumušė ten kelis įvarčius ir užtikrintai laimėjo. Ir tas atotrūkis tarp Džiugo ir Klaipėdos Neptūno antros vietos laimėtojo pernai pirmojo lygoje buvo pakankamai didelis. Šiais metais, na, matome jau ir aikštėje, kad tas atotrūkis tikrai nėra didelis ir matėme, kaip Džiugui teko vargti ir su ta pačia Transinvest komanda. Aišku, ta pati komanda įrodė, jog su A lygos ekipomis bent jau pavienėse rungtynėse tikrai gali žaisti ir nugalėti tas komandas. Kuliničius dešiniajame krašte. Na, bet iš kitos pusės, nepaisant to, jog kol kas Bivan rodo, jog tikrai gali žaisti kaip lygus su lygiai su savo varžovais, Džiugas turi patirtį, Džiugas grūdinosi visą šį sezoną A lygoje dabar Telšių komandos išpolis. Grūdinosi ir buvo sunkių akimirkų, pamename tas rungtynes su Šiauliais, atrodo komandos forma gerėja, rezultatai taip pat gerėja, ten buvo pasiekta pergalė, bet toks skaudus nesusipratimas, prarasti taškai, šiek tiek galbūt numušė ir kai kurių komandos žaidėjų psichologija, tada dar daug traumų, iškrito svarbų žaidėjai, kai kurie ilgesniam laikotarpiui, kai kurie krito galbūt netokiam ilgam laikotarpiui, bet tarkim kelis kartus per sezoną, tas pats Tomas Rapalavičius, prie tų žaidėjų paminėtinas, nežaidęs tam tikrai sezono momentais. Na ir tai, aišku, neprisidėjo prie to sklandaus Telšių komandos sezono. Ir Žoa Pratesas iš tikrųjų buvo laimingas po tų rungtynių prieš Panevėžį. Laimingas ir tuo pačiu pilnas emocijų. Ir turbūt viduje tie išgyvenimai buvo didžiuliai. Galbūt kažkoks palengvėjimas pasibaigus A lygos sezonui ir buvo, bet vėlgi tą palengvėjimą keičia šios perinamosios rungtynės ir čia darbą dar taip pat reikės padaryti, norint išsaugoti tą vietą. Lukas Ankudinovas. Aštuoniolika minučių sužaista, nepaisant to, jog buvo keletas tikrai puikių progų, kalbant apie šeimininkų atakas. Rezultatas yra nepakitęs, 0-0, Domantas Šluta. Dabar Bivan pereina į savo ataką, Deitonas Vinskus, vienos iš progų autorius. Kuliničius ten sėkmingai sužaidė gynyboje ir Džiugas apsigina. Gintis ši komanda tikrai gali. Ir didelė dalimi ta kantri gynyba nulėmė, jog komanda buvo devintoje vietoje. Čia Bivan komandos išpulis puikiai, ten išlaviravo Denis Ževžikovas ir Bivan komanda mušo įvartį. 19 minutė šeimininkai veržysi į priekį ir jeigu kalbėsime apie progas, turbūt tas įvartis yra logiškas. Štai taip triumfuoja visa Bivan komanda. Įvartis leidžia išsiveržti į priekį. Aišku, šiandien dar gali būti padaryta tik pusę darbo. Laukia rungtynės lygiai už savaitės. Dabar stebime tą įvartį. Ir kasgi kitas, jeigu ne Tyrell Vautier. Muša įvartį. Ten, aišku, Denis Ževžikovas. Tikrai puikiai išlaviravo su kamuliu ir didelę dalimi prisidėjo prie šio įvarčio. Jo bandymas buvo sustabdytas. Bet legionierius iš Nyderlandų atskubėjęs. Muša įvartį ir šis žaidėjas iš tikrųjų po savo kelių pasirodymų pirmojo lygoje sulaukė tikrai teigiamų atsiliepimų. Buvo vienas tokių ryškesnių šios komandos žaidėjų. Na ir ką gali žinoti? Kur pakryps jo karjera? Ilgalaikėje perspektyvoje dar jaunas žaidėjas, 21 metai jam.
Lukas Ankudinovas. Matome susijėmęs už krūtinės. Na ko jau ko, bet traumų jau tikrai nereikia. Daug tų traumų buvo. Matome, kaip Ankudinovas palieka aikštę, bet tikėkimės greitai sugrįš. Vidurio gynėjas. 21 minutė baigėsi. Maikomas taip pat ne nuo sezono pradžios rungtyniavo. Na, iš tikrųjų, Džiuko komandoje taip daug pokyčių, bet Bivon ekipoje tų pokyčių šiais metais gal ir net dar daugiau buvo. Tas pats Vautier, 14 rungtynių pasirodė aikštė, sezono eigoje jis prisijungė prie komandos. Žiūrėsime, kokie bus Džiugo atsakymai. Pralaimėti 0-1 šiandien nebūtų tragedija, bet nebūtų lengva ir atsakomosiose rungtynėse Telšiuose. Galiu tik paminėti, jog lygiai už savaitės bus žaidžiamas tas mačas. Lapkričio 25-ąją, 13 valandą Telšiuose dirbtinės dangos stadione. Čia rungtynės, aišku, vyksta LFF Kauno treniruočių centro stadione, taip pat ant dirbtinės dangos. Sezono pabaigoje Džiugas turėjo savo paskutinės rungtynės žaisti. Jau ne Telšių centrinėme stadione, dėl aikštės kokybės. Bivon komanda vėl pereina į polimą. Deitonas Vinskus labai greitas ir apeina jis Maikomą. Simone Moskinas, dar vienas šansas. Ir dar vienas bandymas, čia jau pykštelio Džeremija Kako. Vinskus atgal jau pamušė kamulį savo komandos draugui, matydamas jo atskubą Džeremi. Na ir kol kas Simone Moskinui darbo įvalės. Netgi dar daugiau negu kai kuriuose A lygos rungtynėse. Džiugas iš tikrųjų, jeigu taip žvilgtelėsime į A lygos finišą per paskutines 5 rungtynes, 4 kart sužaidė lygiosiomis. Ir net 3 iš tų 4 lygiųjų buvo rezultatu 0-0. Čia dar viena proga, Deitonas Vinskus. Prie tolimo vartų kampo jau norėjo uždaryti šią situaciją, bet nebuvo lengva, aišku, jam pasiekti kamulį. Per paskutinės 5 rungtynės Džiugas 4 lygiosios. Vienas pralaimėjimas, aišku, tame Lietaus mūšyje prieš Kauno Žalgirį. Ir tarptų lygių ryškiausiai išsiskiria be abejo tos 2 paskutinės lygiosios, 3-3 prieš Šiaulius, kur Džiugas iš tikrųjų, na, kartais atrodė, kad netgi yra komanda žaidžianti aukščiau savo galimybių, ten galėjo jie laimėti tą susitikimą. Ir tos paskutinės lygiosios prieš Panevėžį paminėtinos, čia Bivon komandos bandymas. Smūgis iš toliau, pataiko į Telšių komandos žaidėją Mažydas Isa. Domanto Šluta, jo bandymas. Ir laukia smūgis nuo vartų. Bivon šiaip turėjo šiek tiek intensyvesnį tvarkaraštį, kalbant apie rudens laikotarpinį Džiugo komandą, tarkim Telšių ekipa. Spalio mėnesį apskritai sužaidė vos 2 rungtynės dėl rinktinių pertraukos ir dėl taip susidėliojusio tvarkaraščio. Lapkričio mėnesį buvo dar 2 rungtynės, tad iš viso nuo rugsėjo pabaigos iki dabar Džiugas sužaidė 4 rungtynės. Bivon komandos tvarkaraštis spalio lapkričio mėnesiais buvo intensyvesnis. Lapkritį taip tik 2 susitikimai, bet spalį net 5 rungtynės žaidė Bivon.
Ir iš tikrųjų būtent spalio mėnesį, sakyčiau, buvo tas lemtingas, kalbant apie Kauno komandos galutinę vietą pirmoje lygoje. Buvo ten tos nepralaimėtos rungtynės prieš Nevėžį ir Neptūną, kur galėjo komanda, tarkim, ypatingai prieš Klaipėdą ir pralaimėti. Ir tada situacija galbūt buvusi labiau komplikuota, bet ten sugebėjo išsigelbėti paskutinėmis akimirkomis Bivona Nafa ir užbaigė tas rungtynės 1-1. Prieš Nevėžį taip pat buvo lygiosios 1-1, tada ta sunki pergalė prieš Kauno Žalgirio B komandą 1-0. Ir tie taškai arba tos pergalės leido komandai, pasinaudojus varžovų kluptelėjimais, būti antroje vietoje po 30 turų, nors kalbant skaičiais 29 rungtynes sužaidė Bivan, o Džiugo komandoje beje buvo keitimas Tomas Rapalavičius ir atrodo Luko Ankudinovo jau nebeturime aikštėje. Bent jau tai būtų galima spėti, Rapalavičius jau yra baudos aikštelėje, matome jį, o Ankudinovo matėme, kuomet jis ten buvo susijėmęs už krūtinės. Dar vienas Bivan komandos kampinis. Na, iš tikrųjų, kažkoks prakiksmas yra užsėdęs Džiugo komandos, ypatingai vidurio gynėjus. Rapalavičius, minėjau, kelis kartus buvo iškritęs iš rikiuotės, tas pats Ankudinovas. Taip pat buvo sezono eigoje gavęs traumą. Čia vėl nori kampinio Igoras, bet šį kartą jau tenka grįžti. Nu jo, kamuolys teisėjo Roberto Valikonio sprendimu paliko aikštę. Sunkus kol kas tas pirmas kelinys Žemaitijos komandai. Aldai yra Sfereira, krašte yra Dominikas Kubilinskas. Sfereira, Maikomas, išsaugo kamuolį svečiai, Mika. Gražiai čia skirstomas kamuolys, galiausiai perdamas ten link Kubilinsko ir nuo jo galvos kamuolį už aikštės ribų išmuša Jurjonas. Kampinis dabar jau prie Bivan komandos vartų, perdamas ten į vartų aikštelę. Dabar pratęs savo ataką Džiugas jau išsimesdamas kamuolį žušoninės linijos. Vinicijus. Akcentai, aišku, ties juo taip pat net nebejoji buvo sudėlioti. Turbūt ryškiausias žaidėjas atakoje, bent jau pagal rodomą iniciatyvą ir pagal rodomą žaidimą. 5 įvarčiai. Tai taip pat kažką sako. Nu, dabar nesusipratimas Džiugo komandos žaidime ir kamuolys buvo prarastas. Pereira. Geras perdamas Danilui Ankudinovui. Vartai galima sakyti tušti, nes vartininkas buvo šiek tiek išėjęs iš vartų, bet ten be Bivan komandos aikštės žaidėjų daugiau nieko nebuvo iš Džiugo komandos. Nunu Pereira. Atgal. Maikomas. Sužaistas pusvalandis ir dabar Džiugo komanda bando ieškoti savųjų galimybių, savųjų progų. Perdamas į baudos aikštelę Bivan. Galva tą kamuolį išmuša. Kuliničius. Na, spėju, kad vargu ar šiuose rungtynėse bus atsakyta daug klausimų, kalbant apie tai, kas laimės šią seriją. Kaip ir minėjau,
šiais metais kiek kita situacija nei buvo praėjusiais metais. Tas atotrukis tarp komandų mažesnis, tą matome čia ir per pirmą pusvalandį. Rapalavičius. Maikomas. Čia perdamas Kuliničiui. Atgal. Na, kaip ir minėjau, aikštės danga yra šiek tiek slidi ir matome tų slystelėjimų. Eduardas Jurijonas prasižengia. Dar kartelį čia ta pražanga, kurią kai kurie čia susirinkę žiūrovai palydėjo taip ironiškai. Pereira ir Pereira. 32 minutė, Pereira palieka kamuolį Pereirai, jo perdamas į baudos aikštelę ir antrajame aukšte ten išsivalo šeimininkai. Dar vienas bandymas Kuliničius. Vėl ginasi sėkmingai B1 komanda ir čia jau iš ankort. Pademonstravo taip pat savo sugebėjimus, aišku, nebuvo kažkoks čia toks ryškus smūgis, bet padirbėti vartininkui iš Surinamo teko. Smagiai pradėjo šias rungtynes B1 NFA, aišku, turėjo keletą progų, pelnė įvartį, na, bet vėlgi jie taip pat puikiai supranta, jog taip lengva nata nepavyks bėgti ir nubėgti. Džiugas vis tik kovinga komanda. Dabar būtent Džiugo komandos ataka, puikiai ten žaidžia Vinicijus, laukia perdamo atgal. Individualiais veiksmais Vinicijus ten sužaidė tikrai sėkmingai. Dabar reikia grįžti į gynybą svečiams, kadangi šeimininkai šiandien pavojingai kartais pereina į tas atakas. Jaučiasi iš tikrųjų susižaidimas, jaučiasi pasitikėjimas savimi, ko komandai galbūt trūko pavasarį arba vasaros pirmoje pusėje. Na, bet sėkmingi darbai, tarkim, jau prasidėjus sezonui, parodo, jog galima ištaisyti tą situaciją, jeigu kažkas nepavyksta. Kaip ir minėjau, na, pirmajame rate, pirmoje lygoje, B1 ten patyrė ir nemažai pralaimėjimų ir, sakykim taip, buvo vienos daugiausiai nuvilinčių komandų kartu su Neptūnu, čia Danilas Ankudinovas. Jo smūgis galva po Aldairo Ferreiros perdamo. Visai nebloga užkabino ten Ankudinovas. Aišku, į vartų plotą nepatakė, bet tai buvo pavojinga situacija. Komandos kapitonas vartininkui. Jurijonas praranda kamuolį. Kubilinskas. Čia vėl šiek tiek trūksta tikslumo. Dabar jau smūgį sugeria Domantas Šluta. Ir apsigina galiausiai B1. Komanda, kuri yra auganti. Ir kurios tikslai, galima sakyti, jog yra dideli, kalbant galbūt net ir apie žaidimą A lygoje. Tai komanda, kuri yra deklaravusi savo norą žaisti aukščiausiame divizione. Ir tie rezultatai paskutiniais metais leidžia tikėtis būtent to. Galbūt jau net kitais metais, ką gali žinoti, pagal dabartinę situaciją, B1 čia yra priekyje.
toje dviejų rungtynių serijoje 1-0. Vinicijus apsigina. Šeimininkai. Matas Dedura. Patirties, aišku, jau turintis šiek tiek daugiau, nepaisant to, jog jam 21. Na, kalbu apie tą patirtį, galbūt treniruojantis ir su aukštesnio lygio futbolininkais. Kalbu apie Hegelman komandą. Na, dabar pakankamai ramiai be ryškesnių įvykių. Klostosi šį paskutinį atkarpą pirmajame kelinyje. Džiugo komanda galbūt paskutiniu metu tą kamuolį kontroliuoja šiek tiek ilgesnę laiko dalį, bet kažkokių ryškių pavojingų progų nesusikūrė. Bivon taip pat savo ryškiausius epizodus sukūrė dar pirmoje kelinio pusėje. Dabar pražanga ir įvarčio autorius yra mūsų ekranuose. Tyrell Wouter. Pažiūrėsime, kuom baigsis šis baudos smūgis. Toks bandymas Simone Moskinas. Išgliaudo šį riešutą. Kol kas džiugo komandoje ryškiausia žaidėjas, aišku, yra vartininkas, kalbant apie Bivoną. Ten taip turime įvarčio autorių, Tyrell Wouter, bet yra ir kiti keletas žaidėjų, kurie pakankamai pastebimi yra pirmajame kelinyje, tas pats Deitonas Vinskus. Galima išskirti ir Denį Ževžikovą tame epizode, kur buvo pelnytas įvartis. Domantas Šluta, čia ir Robertas Valikonis. Na, Domantui taip pat, manyčiau, šios rungtynės kelia tam tikras emocijas. Vis tik džiugas jo karjeroje net nebejoju, bus prisimenamas. Ir dabar dar, na, toks karštas momentas, dar visai nesenai. Domantas iš Telšių persikelia į Kauną. Išanas Kortas. Jam šiandien darbo tenka kur kas mažiau. Tai, aišku, lemia ir komandos gynėjų, kitų žaidėjų darbas. Bet iš kitos pusės lemia jo girdžiugas. Jo girdžiugas galbūt kai kur paskutinė atakos stadijoje nesužaidžia taip, jog sukurtų didesnį pavojų. Igoras ten kovoja iki galo ir būdamas nepilnai ant dviejų kojų atsistojęs, dar pabando smūgiuoti. Aišku, smūgis jau nebuvo nei stiprus, nei pavojingas, bet Igoras šiandien taip pat savo kovingumą demonstruoja ir keliose situacijose jo kova, jo charakteris leido komandai atkovoti kamuolį. Praėjusiais metais Marijampolėje rungtyniavo Igoras. Dabar jau galima sakyti liūdnai pagarsėjęs Marijampolės City. Klubas buvo paskutinė Igoro stotelė prieš Bivon. Džiugas perina į ataką, siunčiamas kamuolys į dešinę, kur yra šiek tiek daugiau erdvės. Kuliničius į baudos aikštelę, Vinicijus, čia jo žaidimas su kamuoliu ir Tomas Lenzoka. Galiausiai nukreipia kamuolį už galinės linijos, tada kampinis prasidėjus 41 minutei. Aldairas Ferreira. Jo
perdamas į baudos aikštelę. Nūnų Pereira, jo smūgis ir dabar Džiugo galimybė. Danilas Ankudinovas. Atrodo, kad nuošalės nebuvo ir ten šiek tiek sėkmės dėka gavo puikią progą. Nepavyko jam sėkmingai pataikyti į kamulį. Išanas Kortas ten susitvarkė. Dabar jau turbūt Biuan norėtų sulaukti kėlinio pabaigos. Džiugas šiek tiek yra aktyvesnis. Galbūt paskutiniu metu šiek tiek ir pavojingesnis. Ir 1-0. Po pirmo kėlinio Biuan komandai būtų puikus rezultatas. Kuliničius prieš Ivinskus. Kubilinskas. Maikomas. Tomas Mika. Galima girdėti ir Džiugo gerbėjus. Iš tikrųjų, na, smagu, kad tame lietuviškame futbole yra tokių keliaujančių fanų ir vieni iš tokių yra ir Džiugo sirgaliai. Žinome, kaip futbolas yra mylimas Telšiuose. Na, šiandien, aišku, ir laikas pakankamai patogus, aišku, pakankamai ankstyvas laikas, bet šeštadienis. Išanas Kortas dabar ruošiasi išmušti kamuolį. Siunčia jis tą kamuolį į varžovą aikštės pusę, ten kamuolį atsikovojo svečiai. Kurie beje paskutinį kartą, kai žaidė čia, LFF Kauno treniruočių centro stadione, pasiekė savo pozityvų rezultatą. Tai buvo lygiosios 1-1 prieš Kauno rajono Hegelman komandą. Maikomas dabar esantis su kamuoliu tada mušė įvartį ir Džiugas netgi pirmavo. Dar 2021-aisiais Džiugas, tarkim, šiame sezone pasiekė savo pirmą išvykos pergalę tais metais. Na, tad stadionas kažkiek keliantis ir malonius prisiminimus kai kuriems Džiugo žaidėjams. Galima žaisti toliau. Kubilinskas. Pereira. Kuliničius vėl dešinėje, jo perdamas į baudos aikštelę. Ten nieko nėra, kalbant apie Džiugo žaidėjus, išskyrus Biuan komandos vartininką. Kuris neskubo ir dabar gražina kamuolį į žaidimą. 44 minutės jau yra sužaista. Paskutinė pagrindinio laiko pirmajame kėlinyje minutė prasidėjo. Ir kol kas rungtynės tikrai įdomios. Jeigu kažkas taip banaliai pasižiūrėjo, na, OptiBet lygos komanda prieš OptiBet pirmos lygos ekipoje, čia turėtų būti gal ir viskas aišku, nieko panašaus. Biuan, na, tai yra komanda, kuri kas jau kas, bet tikrai tos pergalės niekam neatiduos. Tai yra komanda, kuri kartais galbūt šiek tiek ir pasikaršiuoja. Ir tų raudonų kortelių dažnai būna šiai komandai žaidžiant. Bet iš kitos pusės tai taip atrodo ir ekipos žaidėjų charakterį. Nūnų Pereira, Maikomas. Panašu, kad gali net ir apskritai nebūti pridėto laiko, nors turėjome keitimą, turėjome stabdymą, gal vieną minutę vis tik ir yra kompensuota. Taip, vieną minutę yra pridėta. Na, iš tikrųjų, prieš tai taip pamačiau fone Kęstutį Bartuškevičių ir atrodė, kad gal apskritai laiko nebus pridėta, bet
Viena minutė kompensuota ir dabar vykstant tai pridėtai minutei. Džiugo komandos kampinis ir išanas kortas. Pagrindiniai akcentai pirmajame kelinėje be abejo. Bivon komandos įvartis. 19 minutė. Denis Ževžikovas puikiai sužaidė. Ir galiausiai jo bandymas buvo sustabdytas, bet atskubėjęs Tyrell Wouters kamuolį pasiuntė į Simone Moskino vartus. Na, paminėjau šį vartininką. Galima paminėti ir dar keletą situacijų. Jau pačią pirmą minutę Bivon tikrai turėjo gerą galimybę, vėliau ir Deitonas Vinskus galėjo išvesti komandą į priekį, kuomet dar rezultatas buvo 0-0. Na ir darbo italas tikrai turėjo, Bivon kūrėsi pavojingas progas ir jeigu skaičiuosime būtent tas pavojingas progas, džiugo persvara yra dar didesnė nei ta persvara, kuri yra šiuo metu jūsų ekranuose, bet pagrindiniai skaičiai čia 1-0. Na ir dar užbaigiant pirmo kelinio akcentus, Lukas Ankudinovas patyrė traumą ir buvo pakeistas, Tomas Rapalavičius pasirodė vietoje jo. Baigėsi pirmas kelinys, dabar pertrauka, laukiame antros šių rungtynių pusės. OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lažybos. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas radio centras. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja, svarbiausia suprasti.
Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodu, pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
antrasis kėlinys. Šiandien turime galimybę stebėti pirmasis rungtynes toje serijoje dėl galimybės žaisti kitais metais A lygoje pereinamosios rungtynės. Ir šiandien yra pirmoji dalis, kita dalis lygiai už savaitės Telšiuose. Čia kol kas po pirmo kėlinio B1 NFA turi vieno įvarčio pranašumą, 1-0 po 19 minutę pelnyto Tyrelio Vautier įvarčio ir tai leidžia B1 nacionaliniai futbolo akademijai džiaugtis pranašumu, bet aišku, mūsų dar laukia ir šiandien antroji šių rungtynių dalis. Prasideda antrasis kėlinys, Telšių Džiugas su kamuliu ir Telšių komanda, aišku, padarė vieną pokytį savo sudėtyje pirmajame kėlinyje. Priverstinis pokytis, Lukas Ankudinovas patyrė traumą, žiūrėsime, kokio rimtumo jį bus. Tomas Rapalavičius grįžęs į rikiuotę, šiandien buvo registruotas rungtynėms ir kaip pasirodė dar pirmajame kėlinyje, jis šiandien yra būtinas savo komandai, kadangi jam teko eiti į aikštę ir žaisti, nepaisant to, jog dar visai nesenai jis negalėjo rungtyniauti dėl patirtos traumos, tad Džiugo komanda jau padarė vieną priverstinį pokytį, kalbant apie B1, žaidimas pirmajame kėlinyje dėliojosi pakankamai sėkmingai. Džiugo komandoje beje yra dar vienas pokytis sudėtyje. Per pertrauką buvo pakeistas vienas žaidėjas ir Milanas Jezdimirovičius pasirodė aikštėje, 20-asis numeris. Netrukus patikslinsiu, kągi pakeitė būtent Jezdimirovičius. Panašu, kad Andrėja Krivokapičių gal būtų čia B1 komandos išpolis, Tairelis Vautier ir Rapalavičius. Išmuša kamulį. Pusantros minutės antrajame kėlinyje prabėgo ir Džiugas dabar įmeta kamulį į žaidimą. Manyčiau, nieko nelaukiant, būtent ir galime keliauti prie svečių komandos sudėties. Dabar Aldairas Ferreira gražina kamuolį į žaidimą, palieka tiksliau tą kamuolį Jezdimirovičiui ir būtent jis atliko tą pareigą. Dabar Kuliničius krašte, na galbūt po šios atakos Išanas Kortas ramiai. Net ir negaudo kamuolio, tiesiog savo jį pasideda ant žemės. Na ir Telšių komanda. Vartininkas 94-asis numeris Simone Moskinas, aikštė žaidėjai 4-as Adomas Mika, 8-as Nūnų Pereira, 10-as Aldairas Ferreira, 11-as Vinicijus, 18-as Maikomas, taip pat 21-as numeris Danilas Ankudinovas, 33-ą Luka Ankudinova pakeitė pirmajame kėlinyje, 13-as numeris Tomas Rapalavičius, 51-asis numeris aikštėje Dominikas Kubilinskas, 62-asis Sergejus Kuliničius ir 88-ąjį Andrėja Krivokapičių pakeitė per pertrauką Milanas Jezdimirovičius, kuris vilkė 20-ų numerių paženklintus marškinėlius. Ir komanda treniruoja Žoa Pratesas. Du keitimai jau yra atlikti, minėjau tą kuklų suolą. Tad tų žaidėjų šiandien galinčių rungtyniauti lieka dar mažiau. Na ir B1 NFA. Vinicius priima kamulį. Puikiai žaidžia Matas Dedūra. O vėliau dar yra ir greunamas, bet Robertas Valikonis leidžia tęsti rungtynes. Taigi šeimininkai 23-as numeris iš Ankort. Aikštės žaidėjai 14-as Denis Ževžikovas. 15-as Domas Slindzoka, komandos kapitonas, 17-as Matas Dedūra, 18-as Jeremy Akakpo. Džiugas kol kas aktyvesnis pirmosiomis antrojo kelnio minutėmis. 20-as numeris aikštėje Mažydas Isa, 25-as Eduardas Jurjonas, 27-as Domantas Šluta, 41-asis Tyrell Vauter, 77-as Deitonas Vinskus ir 91-as Higor. Ten matėme ankstesnį epizodą, o dabar turėsime galbūt pavojingą
baudos smūgį. Potencialo šioje situacijoje tikrai turi Džiugo komanda. Yra ir Kubilinskas, kuris dabar tai susikamulį, Aldairas Ferreira. Nunu Ferreira taip pat galėtų šioje situacijoje atlikti smūgį, bet Nunu paliko šį tašką. Kamuolys tikrai nėra labai toli nuo vartų, aišku, bus sudėtinga čia pramušti Bivon komandos gynybą, bet šansas yra Džiugui lyginti rezultatą. Kubilinskas įsibėgėjo, jo smūgis, rikošetas ir kamuolys iki vartų taip ir neatkeliavo, o dabar Išanas Kortas galbūt ir nesužaidė labai užtikrintai praėjusioje situacijoje, bet su komandos draugais kartu apsigynė. Šeimininkai, kuriems kol kas tenka atlaikyti Džiugo komandos atakas. Antrojo kėlinio pradžioje dabar fiksuojama nuošalė. Praėjusiais metais, šiek tiek vėliau, minėjau, žaidė perinamasias rungtynės Džiugo komanda. Lapkričio 27-ąją vyko rungtynės Klaipėdoje ir ten Neptūną Džiugas nugalėjo 4-0 rezultatų. Tai praktiškai išspręsdamas tą klausimą, liks lygoje Žemaitijos komanda iš Telšių ar ne. Telšiuose po keletos dienų ten pergalėje buvo pasiekta jau tik minimalių skirtumų 1-0, bet ten, kaip ir minėjau, darbas praktiškai buvo padarytas dar Uostamiestyje, tad bendra dviejų rungtynių serija 5-0 buvo laimėta, šiais metais situacija skirtinga. Devintos vietos A lygoje ir antros vietos pirmoje lygoje komandų atotrukis yra tikrai sumažėjęs ir tą matome aikštėje. Mažydas Isa, du įvarčiai pirmoje lygoje. Slenzoka į kraštą. Beveik 7 minutės sužaista, kol kas pavyko atsilaikyti Bivon komandai ir jeigu jiems pavyks tą persvarą išlaikyti ir ilgesnį laiką, gali būti taip, jog Džiugas taip pat racionaliai pagalvojęs, na, 0-1 pralaimėti katastrofos čia tikrai nėra. Galbūt ir nebe taip spausą varžovus, kaip tarkim pirmosiomis šio kelinio minutėmis. Igoras. Čia panašu, kad gali kamuolys palikti aikštės ribas, vis tik taip nenutiko. Vinicius ten buvo pirmas prie kamuolio. Rapalavičius. Na, iš tikrųjų, pagarba tie, kas šiandien atėjo stadioną, kai kurie netgi atvyko iš Telšių. Rungtynės vyksta Kaune, kaip ir minėjau, oro sąlygos tikrai galbūt nėra tokios pačios maloniausios, bet yra čia tikrai nemažai šiltos arbatos, tad visais žiūrovais yra pasirūpinta. Denis Ževžikovas ten susižeidęs. 54 minutė pradėjo tiksėti ir čia Telšių komandoje Sergejus Kuliničius taip pat sulaukė pagalbos. Greit išspręsta ta situacija ir žaidimas yra tęsiamas. Viena, kitas snaigė po truputėlį dar taip pat. Nusileidžia iš dangaus, bet tų baltų likučių matome tik už aikštės ribų. Tomas Mika, Rapalavičius. Prarastas kamuolys. Bivon nacionalinė futbolo akademija turi galimybę atakuoti ir atrodo, kad kamuolys nebuvo išsaugotas, žaidimas ranka yra fiksuojamas. Mika, Simon,
Ževžikovas stebi Rapalavičių, kuris dabar niekur neskubėdamas atlieka perdamą kitam vidurio gynėjui. Igoras taip pat šalia. Na, praėjusiais metais galima prisiminti. Lygos sezonas šiek tiek buvo prailgintas, dėl tos priežasties Klaipėdos Neptūnui finišavus pirmojo lygoje teko pakankamai ilgas laiko tarpas laukti tų pereinamųjų rungtynių ir Neptūno atstovai turėjo dėl to pretenzijų. Šiais metais tų pretenzijų panašu, kad nėra. B1 savo pirmos lygos sezoną baigė lapkričio 8-ąją, Džiugas lapkričio 12-ąją finišavo A lygoje. Šiandien yra lapkričio 18. Tad Džiugas ruoštis šioms rungtynėms turėjo nepilnai savaitę. B1, aišku, turėjo ilgesnį laiko tarpą, bet na, tas tarpas nėra toks didelis, koks, tarkim, buvo pernai. Dešimt minučių antrajame kelinyje jau prabėgo. Rezultatas kol kas nepasikeitė ir iš tikrųjų šis kelinys prasidėjo šiek tiek kitaip, nei tarkim prasidėjo pačios rungtynės pirmajame kelinyje, kuomet B1 jau pirmąją minutę galėjo pelnyti įvartį. Simone Moskinas gelbėjo, vėliau vartininkas dar kelis kartus iš tikrųjų turėjo paplušėti ir keletą varžovų pavojingų bandymų atremė. Tas pats Vinskus turėjo puikią progą ir ten jau, na, jeigu dar pridėsime ir tą pelnytą įvartį per pirmasis 20 minučių prie didelės sėkmės, jeigu taip kalbant tik apie progas, galėjo būti ir 3-0. Vėliau žaidimas apsilygino, Džiugas situaciją stabilizavo. Turėjo vieną kitą momentą, bet tokių ryškių progų nėra, kurios būtų įsimintinos. Dabar Simone Moskinas dar vieną varžovų bandymą neutralizavo, atmuždamas kamuolį. Susikaupęs ir susikoncentravęs Džiugo komandos vartininkas. Dabar vėl ten buvo siunčiamas kamuolys į varto aikštelę. Domanto Šulta kovoja dėl kamulio, stebi šias rungtynės čia stadione ir Mariu Šulta. Denis Ževžikovas, puikia proga turėjo Denis, nepavyksta jam, nusivylęs pats jaunasis žaidėjas. Baudos aikštelėje daug laisvės, pasitaisė kamulį, bet nepavyko sėkmingai pataikyti ir aišku nusivylimas. Situacija, kuomet galėjo baigtis kur kas liūdniau viskas svečiams. Dabar vis dar 1-0 varžovų naudai, bet nieko tragiško. Tomas Rapalavičius, jis išmuša kamuolį. Kuliničius, matome, kad buvo sutvarkyta jo nosis, kad kraujas nebėgtų. Pereira, šalia jo, ten Jurijonas. Dar vienas šansas. Vinicijus ir dabar tiesiog iš pojo kojo kamuolys buvo nugvelbtas. Wouter. Jo perdamas į priekį, Igoras. Ževžikovas. Kamuolys nukeliauja į kairį kraštą, Vinskus. Ir dabar siunčiamas kamuolys į baudos aikštelę, ten Rapa išmuša kamuolį. 59 minutė. 1-0, B1 pirmauja. Po pakankamai greito įvarčio, dar pirmoje kelnio pusėje, kalbant apie pirmą rungtynių pusę, Vinicijus. Džiugas ir toliau iš tikrųjų praktiškai nemuša. A lygos paskutiniajame 6 rungtynių finiše, per 6 mačius 3 įvarčiai, visi jie sumušti per vienerias rungtynės, visos kitos rungtynės su nuliu.
buvo ir 4 rungtynių atkarpa iš eilės, kuomet Džiugas nemušė. Ta, aišku, įvarčių badą jie nutraukė, su Šiauliai sumušė 3, turėjo galimybių dar ir 4 ar net 5. Bet tai buvo vienas toks išskirtinesnis mačas tarp kitų sausų rungtynių, kuomet Džiugas daug progų iš tikrųjų ir neturėdavo. Kuliničius. Vinicius. Na, iš tikrųjų, Džiugas ir šiandien gali pralaimėti. Ir, tarkim, būtų sezonas, kuomet 2 kart būtų pralaimėtas skirtingoms pirmos lygos komandoms, bet Džiugas vis dar galėtų išsaugoti vietą lygoje, nepaisant to, nes dar laukia atsakomasis mačas šioje serijoje. Ir čia puikia proga turėjo Maikomas. Džiugas galėjo lyginti rezultatą, tikrai momentas, kuris paminėtinas ir turėtų būti išskirtas. Šešiasdešimt pirmoji minutė, valanda sužaista ir antrajame kelinėje kol kas Bivon komandai ne viskas. Taip jau pavyksta kaip pirmajame, tarkim ir tas progas kurtis, tenka daugiau dirbti gynyboje, dabar ir kamuolys buvo prarastas praktiškai lygioje vietoje. Dabar tą kamuolį praranda ir varžovai, Domantas Šluta. Bivon komandos išpolis perdamas, ten buvo į dešinę Igorui, šis paliekamas tiesiog smūgiuoti, na čia jau Simone Moskinas, manyčiau, turi priekaištų savo komandos draugams gynyboje. Kuliničius rodo, jog turėtų kažkas iš komandos kitų žaidėjų prižiūrėti Igorą, ten nieko nėra ir nesusikalbėjimas baigėsi tom, jog Brazilas gauna visišką erdvę smūgiuoti, bet aišku, smūgis kairė koja nesigavo, toks kokio galbūt norėtų pats žaidėjas. Keitimai Džiugo komandoje. Dominikas Kubilinskas palieka aikštę. Jurgis Jankauskas ir Juozas Lubas pasirodė aikštėje. O pakeisti buvo Danilas Ankudinovas ir Kubilinskas. Keturi keitimai jau padaryti. Lieka ant suolo Marius Paukštė ir Martynas Vasiliauskas. Rapalavičius pasirodė dar pirmajame kelinyje. 29 metų gynėjas Milanas Izdimirovičius žengė aikštę jau prasidėjus antram keliniui. Ir dabar Juozas Lubas ir Jurgis Jankauskas pasirodė aikštėje. Lubas labai sėkmingai pradėjo A lygos sezoną. Pirmas turas, na ir skambiausia Džiugo pergalė, kaip bebūtų. Viena iš tų pakankamai retų pergalių, bet ten Sportimas Manėžė. Nugalėtas tuomet dar čempionas Vilniaus Žalgiris, 3-2, Juozas Lubas, 2 įvarčiai. Bet vėliau Juozu taip ir nepavyko papildyti dar savo taupyklės įvarčiais A lygoje. Taip ir liko su tais dviem tiksliais smūgiais. Ir galima būtų išskirti jo sezono pradžią, kurioje dar ir laiko jis gaudavo daugiau, kartais žaisdavo ar startinėje sudėtyje, bet vėliau galiausiai liko tuo žaidėjui, kuris eina į aikštę dažniausiai antrajame kelinyje. Čia Adomas Mika atrodo išmuša kamuolį ir nutraukia varžovų galimai potencialią pavojingą ataką. Mažydas Isa ten jau buvo įsibėgėjęs. Dešinėje. Dabar jis gražina kamuolį. Ferreira ten tą kamuolį perima iš Wouter.
vėl agresyviai žaidžia Bivon ir tai leido jiems nutraukti varžovų išpuolį. Aišku, kamuolio perimti nepavyko, bet veiksmas vyksta Džiugo aikštės pusėje. Šanas Kortas gražina kamuolį. Vėl atgal jam buvo sugrįžęs trumpam kamuolys. 20 minučių šiame kelinyje sužaista. Džiugas tikrai per tą laiką buvo pavojingesnis nei per visą pirmą kelinį ir turėjo keletą gerų momentų. Nepavyko jų išnaudoti, rezultatas lieka nepakitęs. Vinicius čia kamuolį išsaugo. Dabar ten atrodo gal ir kitimai. Ne, vis tik tiesiog Robertas Volikonis čia pasikviečia Jezdimirovičių ir Deitoną Vinskų. Šie dilnais pliaukštelį ir galima žaisti toliau. Maikomus ten atkovojo kamuolį žaisdamas prieš Jigorą, o vėliau teisėjo švilpukas ir pražanga. Kulinčius kairėje. Ir atrodo, nuo paties Sergejaus kamuolys palieka aikštės ribas, sužaidė kietai ten gynyboje šeimininkai. Matas Dedūra mūsų ekranuose. Niekur neskuba. Bivan. Jie turi pakankamai palankų savo rezultatą. Dabar čia nepavyksta Jeremy sužaisti sėkmingai, šiek tiek pats ten užkliuvo už kamulio. Momentas prarastas, bet veiksmas vyksta arčiau aikštės vidurio, tada tiesiog buvo nutrūkusi galimybė pereiti dar labiau į puolimą. Dabar dar viena proga Bivon komandai kurtis savo situaciją. Pražanga. Septyniolika pergalių, 5 lygiosios, 8 pralaimėjimai. Toks buvo Bivon NFA komandos pasirodymas pirmoje lygoje. 56 surinkti taškai, 48 pelnyti įvarčiai. Aišku, dar galima pridėti tą techninį laimėjimą prieš MML City. 3-0. Bet aišku, tos rungtynės nevyko. Geltono kortelė parodyta buvo Jurgiui Jankauskui. Žaidėjas aikštėje pasirodęs po keitimo. Jurjonas ten dabar ant dirbtinės dangos. O čia ir nusikaltęs Jurgis Jankauskas su Jezdimirovičiumi. Baudos smūgis. Tyrelas Wouter. Jo, perdamas čia visiškai vienas Jigoras. Kasgi čia nutiko? Kokią progą čia turėjo Jigoras padvigubinti pranašumą?
kur džiugo komandos gynyba ten vorto aikštelėje. Dar kartelį šis perdamas, visiškai vienas Gigoras, tiesiog stebi visi kiti komandos, džiugo komandos žaidėjai, kaip ten Gigoras bando sušaudyti Simone Moskiną, bet ne taip lengva. Vartininkas traukia ir šį kamuolį. Va tokią progą turėjo šeimininkai. Įmušk 2-0 ir tada džiugo komandos situacija taptų kur kas labiau komplikuota. 0-1 ir 0-2 iš tikrųjų skiriasi tik per vieną įvartį, bet kiek tas įvartis gali būti lemtingas. Kalbant apie tas antrasis rungtynes lygiai už savaitės. Kampinis. Na dabar turbūt jau džiugo komandos gynyba bus kur kas budresnė. Tas pats Igoras jau turi priežiūrą. Šalia ir Rapalavičius ir Kuliničius. Šį kartą jau ir iki Igoro kamuolys nenukeliavo. Prieš tai turėjo Brazilos unikalią galimybę. Na ir jeigu taip kalbant apie progų pavojingumą, ta situacija šiame kelinėje buvo pavojingiausia. Sunku ir įsivaizduoti, ką dar geresnio galima susikurti, kai esi praktiškai vienas prieš varžovo vartininką, būdamas keli metrai nuo vartų linijos. Nepavyko džiugui pirmojo kelinio pusėje pasiekti savo ir išlyginti rezultato ir dabar jau B1. Atsilaikė, bando žiūrėti į priekį, kalbant ir apie puolimą. Kol kas Miguelis Machado nesima jokių pokyčių savo sudėtyje. Kam eiti aikštę žaisti tikrai ant suolo turi. Miguelis Machado, na, aišku, ten yra ir Skirmantas Paukštys, paminėjau, jį gavo į šansą debiutuoti pirmojo lygoje, paskutinėjame ture ir debiutas fantastinis, du įvarčiai rungtynėse prieš Riterių antrą komandą ir pergalę. Aišku, dar jaunas, va, 16 metų žaidėjas. Matytis jo kol kas šviesi, bet dabartinėje situacijoje dar turbūt aišku, tokiose rungtynėse jo išvysti aikštėje nelabai, turbūt galime tikėtis, yra kam žaisti ir be jo. Adomas Mika. Kraštą. Ten Ferreira. Jo perdamas. Ir vienas vienas. Na, džiugo komanda lygina rezultatą. Iš tikrųjų ten dalies situacijos nelabai matėme, bet džiugo ekipa sugeba turbūt vėl patvirtinti tą posūkį, neįmuši tu, įmuša tau. Vienas vienas ir dabar jau džiugo, gerbėjai džiugauja čia Kaune, LFF Kauno treniruočių centro stadione. 74 minutė prasidėjo, 73 minutė Telšiai išlygino rezultatą. Milanas Izdimirovičius. Atrodo, pasižymėjo. Na ir dabar B1 komanda. Žiūrėsime, kaip reaguos į tą praleistą įvartį. Be abejo, apmaudu. Pirmavai 1-0, turėjai puikią progą, galėjo būti 2-0, o dabar yra 1-1. Na ir jeigu taip paprastai žiūrint, aišku, 1-1, kuomet žaidė išvykoje, jau yra turbūt geresnis rezultatas džiugui. Dabar jau turbūt atmeskime, kad tai yra komandos iš skirtingų lygų. Tiesiog žiūrėkime į šią seriją.
Džiugas žinome, kaip kartais gali žaisti sėkmingai namuose ir tame pačiame stadione ant dirbtinės dangos, kai jie paskutinį kartą žaidė, buvo 3-3 prieš Šiaulius. Geltona kortelė čia už tą pražangą. Domas Lenzoka atrodo gavo tą kortelę, nesugarantuotas. Septyniasdešimt penkios minutės jau yra sužaista. 30 minučių prabėgo ir šiame antrajame kelinyje 2/3. Vis tik Eduardas Juranas, taip atsiprašau, buvo šiek tiek suklaidinęs jam geltoną kortelę. 25-asis numeris buvo nubaustas. Greit žaidžia Džiugas ir toliau su kamuliu, nieko nelaukdamas. Pagavo bangą jie, muša į vartus. Ten atrodo Ferreira. Jurgis Jankauskas tiesiog stebi, ką daro varžovai, kurie niekur neskuba. Dabar imasi ryštingesnių veiksmų šeimininkai. Ževžikovas dešinėje įsa ir prarastas kamuolys, bet nebe pražangos. Bei dar viena geltona kortelė rodoma ten Vinicijui. Pražanga ir dabar jau yra galimybė šeimininkams atlikti baudos smūgį. Vienas vienas, šiandien dar tikrai reikalai čia nėra baigti, laiko dar šiek tiek lieka. Eduardas Jurijonas ir Tyrell Wouter prie kamulio. Toks smūgis tiesiai į Simone Moskiną, na, šiandien ir kur kas sudėtingesnius traukia italas. Vienas šiandien Moskinas prasileido, bet iš esmės vėlgi rungtynės jam geros. Vėlgi niekur neskuba šeimininkai. Vienas vienas iš tikrųjų prieš atsakomąsias rungtynes paliktų visišką nežinę. Bivan parodė, jog gali žaisti tikrai su Džiugo komanda, gali kurtis progas, gali ir įvartį pelnyti. Džiugas, na, taip pat nepėšęs, vis tik tai yra A lygos ekipa. Turėsime dar vieną šeimininkų komandos ataką. Tomas Rapalavičius perėmės beje ir kapitono raišti. Bando užvesti savo komandą ir ragina susikaupti. Dar vienas kampinis. Žaidžia kamuolį šeimininkai, perdamas dabar į baudos aikštelę. Domas Mika tą kamuolį išmuša. Jurijonas dar kartelį aukštas perdamas ten, nu Pereira, ne pats aukščiausias žaidėjas, bet aišku, kuomet nieko nėra šalia. Tiesiog galva išmuša kamuolį Portugalas. Šiandien tų portugališkų akcentų turime tikrai nemažai. Jo, Bivan komandoje turėsime ir keitimus.
Atrodo, dvigubas keitimas yra paruoštas ir tie keitimai bus atlikti visai netrukus, kuomet tik bus tam galimybė. Domantas Šluta. Denis Ževžikovas rodė, į kurią pusę reikėtų atlikti perdamą Domantui. Dabar kamuolys palieka aikštės ribos ir dabar yra, bus, ir dabar yra atliekami keitimai. Pasirodys aikštėje 36 numeris Džiausioje Dokė ir taip pat Ksavelo Draujantakas. Paliko aikštę Jeremy Kakpo. Ir taip pat dar vienas žaidėjas, kurį visai netrukus patikslinsiu. Igoras taip pat buvo pakeistas. Turėjęs puikią progą šiame kelinėje. Du keitimai. Pirmieji Bivuano ekipoje. Pasirodė aikštėje Druventakas iš Niderlandų ir Dokė iš Togo. Minutė įpusėjo, 1-1, o Džiugas atlieka savo paskutinį keitimą ir labai lengva nuspėti, kasgi pasirodys aikštėje. Na, čia kitoks keitimas būtų nebent atliktas, jeigu vartininką reikėtų keisti, bet taip nėra ir Martynas Vasiliauskas pasirodys aikštėje, keičia jis Maikoma. Ne, vis tik atsiprašau, Nūnų Pereira, taip. Martynas Vasiliauskas Portugalą keičia. Minėjau, rytoj Martynas minė savo 26-ąjį gimtadienį. Nedaug žaidė A lygoje, buvo iškritęs iš rikiuotės. Šešiose rungtynėse aikštėje pasirodė. Dabar taip pat žais nedaug, bet į aikštę žengia. Vinicijus vienas tarp kelių ir ten jau sudėtinga. Aišku, buvo išsaugoti kamuolį ir turėti galimybę smūgiuoti į vartus. Džiugas atrodo skubo ir galbūt net ir norėtų dar ir antrą pelnyti, jausdami, jog galbūt tam tikrą persvarą antrajame kelinyje jie turi. Na, bet sakyčiau, 1-1 iš to, kiek progų turėjo B1, tikrai nebūtų blogai ir Džiugo komandai. Aišku, negali taip teikti, jog išnaudok progas ir, tarkim, galėtų būti 4-1, bet bent jau, kad daugiau įvarčių galėjo praleisti Džiugas, tikrai tam buvo realių situacijų. Kuliničius, Vasiliauskas, ką tik aikštėje jis pasirodė. Maikomas. Vinicijus. Žaidžia su Ferreira ir šiek tiek per toli atleidžia kamuolį Brazilas. Na, kalbant daugiausia, aišku, apie taurės rungtynes, kuriuose susitikdavo, tarkim, pirmos lygos komandos ir A lygos klubai, dažnai būdavo akcentuojama tai, kad na, sunku pirmos lygos komandoms atlaikyti visas tas 90 minučių, atlaikyti tuos greičius. Bet šiandien tokio ryškaus, sakykim, skirtumo tikrai nematome. Aišku, antrajame kelinėje jau Džiugas yra šiek tiek kitoks, nei buvo pirmajame.
Bet ir net prie tokio džiugo žaidimo B1 turėjo keletą tikrai gerų situacijų. Domantas Šluta. Matas Dedūra. Ten aikštėje pasirodys Dokė, siunčia kamuolį į dešinę ir Mažydas. Ta kamuolį išsaugo. Keitimas yra B1 komandoje atliekamas. Deitonas Vinskus yra išimamas iš aikštės. Ir aikštėje pasirodė Stevas Dos. Stevas Dosas pasirodė aikštėje žaidėjas iš Benino. 11 rungtynių pirmoje lygoje. Čia atrodo bus kampinis, keitimas buvo atliktas, Denis Ževžikovas keliauja prie kamuolio ir dar viena situacija, standartinė situacija bei galimybė šeimininkams pelnyti tą antrą įvartį, kuris tokioje rungtynių stadijoje galbūt jau būtų ir lemtingas bei pergalingas, bent jau šiame mače, čia smūgis į vartus, bet smūgis nesigavo, kamuolys keliauja labai aukštai virš skersinio. Simone Moskinas su kamuoliu. 4 minutės ir tiek, kiek bus pridėta, lieka šiose rungtynėse, bet laukia dar mažiausiai 90 minučių Telšiuose už savaitės. Ten jau, aišku, gali būti jo rungtynės ir užsitęs. Čia šiandien, jeigu bus lygiosios, toks rezultatas ir bus fiksuojamas. Telšiuose lygiųjų jau būti negalės. Tokiu atveju. Rapalavičius pasinaudoja savo kietų žaidimų ir kamuolį perima, bet neilgai trukus Bivanta kamuolį susigražina. Na čia vėlgi sėkmingiau susidėliojus aplinkybėms galėjo būti pavojus džiugo komandos vartams. Dar vienas perdamas čia. Ten jau ir Martynas Vasiliauskas sutrukdo varžovui. O čia Denis Ževžikovas. Neleidžia pradėti varžovams. Išpolio ir prasižengia. Pirmas kelinys labiau priklausė šeimininkams. Antrajame kelinyje būtų galima išskirti, jog džiugas buvo šiek tiek aštresnis, aktyvesnis. Tad jeigu taip sudėliojant visas 90 minučių, kaip ir logiška, jog yra vienas vienas, bet progų skaičiumi kalbu apie labai jau pavojingas progas, tikrai manyčiau gausesnį kiekį tų momentų sukūrė B1 komanda, kuriai gal net šioks toks kartelis ir galėtų likti po šių rungtynių. Jie ir pirmavo, ir tų įvarčių galėjo būti daugiau. Na, bet džiugas yra džiugas. Kartais ši komanda sugeba galbūt nežaisdama pačių geriausių rungtynių tiesiog pasiekti savo pakankamai palankų rezultatą. Ir tos lygiosios A lygoje būdavo pakankamai dažnas džiugo komandos atributas. Per 36 turus 13 kartų lygiosiomis sužaidė džiugas. Na ir minėjau tą paskutinę 5 rungtynių atkarpą, kai net 4 kartą buvo sužaista lygiosiomis. 4 kartą lygiosiomis jie sužaidė ir su Vilniaus Riteriais. Su savo tiesioginiu konkurentu dėl tos 9 vietos. Matas Dedūra. Prasideda paskutinė pagrindinio laiko minutė. Mažydas Isa kovoja prieš Nūnų Pereirą, tiksliau Vinicijų, atsiprašau, Pereira aišku jau yra pakeistas, Vinicijus ten tą kamuolį atkovojo.
Jezdimirovičius. Nedaug šiandien turėjo pasirinkimų Žoa Pratesas, bet tie keitimai, tie žaidėjai pasirodė aikštėje įnešė savo. Bent jau dalis iš jų. Na dabar lieka dar vienas klausimas, į kurį visai netrukus bus atsakyta. Kęstutis Bartuškevičius ruošiasi rodyti pridėtą laiką. Ir žiūrėsime, kiek bus kompensuota Juozas Lubas. Čia smūgiuoja, bet smūgis visiškai nepavojingas. Keturios minutės buvo pridėtos. Ir būtent pridėtas laikas jau prasidėjo. Na, sakyčiau, kad ir kas benutiktų čia šiandien. Intrigos po šių rungtynių prieš atsakomąsias rungtynes tik padaugėjo. Tos intrigos netruko ir prieš šiandienos mačą, bet ši dvikova parodė, jog na, tai yra pakankamai apylygės komandos dabartinėme kontekste ir dabartinėje situacijoje. Didžioji dalis komandų jau atostogauja, na, aišku, klubų vadovams, darbuotojams. Tas darbas turbūt nenutrūksta ir baigėsi sezonas, prasideda sezonas, galima ar taip išsireikšti. Bet šioms komandoms dar, aišku, daug tenka padirbėti, siekinti išsiaiškinti, kokioje lygoje turės teisę žaisti tiek vieni, tiek kiti. Pusantros minutės čia prabėgo, Bivan komanda atakuoja ir dabar atrodo bus dar vienas kampinis. Denis Ževžikovas prisidėjo jis prie pirmo ir vienintelio savo komandos pelnyto įvarčio. Dabar jis prie kampinio gairelės. Dar viena, galbūt net ir viena iš paskutinių galimybių Bivan komandai. Šiandien dar išplėšti tą pergalę. Ževžikovo perdavimas, Rapalavičius laimi kovo antrajame aukšte ir Vinicius tą kamulį išmuša kiek tolėliau. Dar viena proga šeimininkams, kurie per pridėtą laiką kamuolį kontroliuoja kur kas ilgesnį laiką. Dabar dar vienas perdamas, bet šį kartą jau jis yra nesėkmingas. Ir kamuolys keliauja už aikštės ribų. Simone Moskinas įėjęs į vartus, ten atrodo šiek tiek pritūpęs, gal ir polisėjo. Sunkios rungtynės jam, sunkios rungtynės visai džiugo komandai, bet ši komanda taip žaidžia jau ilgą laiką. Kalbu apie tą emocinį ir įtampos foną esantį aplinkui. Geltono kortelė, čia rodoma Doke. Ir vėl kyla emocijos. Kalbėjau, kad Bivan yra viena iš tų komandų, kuri daug ir raudonų kortelių prisirenka. Dabar jau ir Džiugas turi šansą ir stebint laiką, tai jau tikrai turbūt paskutinė galimybė. Vinicijus, Pereira, ar dar išvysime momentą, jo perdamas ten ir čia Išanas Kortas išeina sėkmingai iš vartų, kamulį pasiema ir Robertas Valikonis fiksuoja šių rungtynių pabaigą, bet dar tikrai nėra pabaiga šioje serijoje. Tai tik pirmasis rungtynės, jos mums praktiškai neduoda jokių atsakymų, kadangi vienas vienas, kaip ir matote savo ekranuose,
Pirmajame kelinėje B1 pasižymėjo pirmieji ir pelnė jie įvartį. Tyrelas Vautier pasižymėjo, išvesdama savo komandą į priekį, buvo ir daugiau tų momentų. Antrajame kelinėje taip pat B1 galėjo pasididinti pranašumą, to padaryti nepavyko. Džiugas galiausiai rezultatą išlygino Milano Jezdimirovičiaus panašu, kad dėka. Ir galiausiai veiksmas dabar jau kelsis į Telšius. Lapkričio 25 dieną, 13 valandą rungtynės Telšių dirbtinės dangos stadione. Robertas Valikonis čia pasikalbėjęs dar su keliais B1 komandos žaidėjais galiausiai šypteli. Denis Ževžikovas ten taip pat kažką diskutuoja dabar su dalimi šių rungtynių teisėjų. Nuo šias rungtynės komentavęs aš Dainius Černauskas jau atsisveikinu. Dėkojate, jog buvote šiandien kartu su mumis. Nedaug to lietuviško futbolo lieka, tad pasimėgaukime juo ir pasidžiaukime šeštadieniu bei esančiu savaitgaliu. Iki. OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodu tu! Pastavėmės televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3.